Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, bet SIF LKL dar vienas dvigubas sekmadienio vakaras prasideda, tiesioginė transliacija, kurią pristato Antėja. Ir mėnesė Utenoje žaidžia net du Eurolygos čempionai. Jeffrey Taylor'as Alitaus komandos gretose ir Martynas Gecevičius anksčiau. Be pagrindinio įžaidėjo šiandieną rungtyniauja Vilkai. Alstonas turi jėgos pranašumą, bet neišnaudojo to prieš Taylor'o metą šokęs. Grįžti į aikštelę, tai yra sezono pradžioje po reabilitacijos, bet paskubėta buvo jį sugražinti. Alstonas. Tai neblogai pozicijų, gavo kamuolį, vos jo neprarado. Geras stiprus žaidėjas, mėgstantis vienas prieš vieną pažaisti. O, čia vaidinamas Reggie Lynch, baudos aikštelėje. Taip, prašo kamuolio Žukauskas, bet gerai išėjęs iš priekio, ten Gecevičius. Ir tik dabar Žukauskui buvo atiduotas kamuolys ir čia taip padovanoja kamuolį varžovams. Brauno, Gersas, perdavimas į kraštą Gecevičiui, Lynchas. Šį kartą išvengė žingsnių, tai toks metimas. Taylor'as. Duos iki galo, dar du taškai. Nori pražangoti. Regimantas Miniotas jau niekaip negalėjo išgelbėti situacijos. Gecevičius, koks puikus perdavimas! Dėjimas iš viršaus su Jeffrey Taylor'o pražangą. Liūdnokas kol kas jau metė 16 tolimų metimų, pataikė vos 3. Alstonas, kaip juda kamuolys! Kaip juda kamuolys! Žemaitis. Miškevičius iš toli, 3 taškai ir čia dar. Beručka, dar vienas ilgas Vilkų išpolis, daug tokių matėm. Pirmoje mačio pusėje Invernici, 3 taškai. Ir dar vienos geros Beručkos rungtynės pailiui. Ir Aleksas Hamiltonas pataikė iš trijų šio sezono. Jau patirti pralaimėjimai Wolves komandai. O, lala! Ketvirtas, Vilkų tritaškis. Tai buvo net ir patiems Juventus vadovams didžiulės staigmena, kaip jis rungtyniauja šį sezoną. Ir penktas Wolves tritaškis. Geras perdavimas po krepšių Lynchui, šis pelno dar du taškus. Siautulį pirmoje mačio pusėje tiesiog skraidė Juve. Fantastiškai judėjo kamuolys, galingi dėjimai į krepšį, o 15 turi svečiai. Žemaitis Taylorui, Taylor'as iš toli ir dar vienas šalto vandens. Žukauskui šis prameta, bet kūrė antrą šansą, Hamiltonas. Ištraukia, kamuolį atlieka rezultatyvų perdavimą. Klubais Juve. Aišku, tikrai nenuvertinu tos puikios atkarpos ir puikios serijos. Gerą žaidimą. Dega Juve sekundės. Hamiltonas atsilaisvino nuo Beručkos. Metimas netaiklus ir viskas. Sveikinimai Wolves komandai. Įspūdinga pergalė, nepaisant to, kaip gerai pirmoje dalyje atrodė Uniclub Casino Juventus.